Kokie treneriai pirmos tokios oficialios namų rungtynės, aišku, dar Palangoje patirtas pralaimėjimas Olimpui, kaip pačios rungtynės jūsų akimis? Labai emocingos rungtynės, iš tikrųjų visą laiką tas derbis toks, matot, kad daugiau žmonių atvyksta, Kretingiškų labai daug atvyko palaikyti mūsų, tai jos visą laiką būna šiek tiek daugiau emocijų negu pačio krepšinio, tai įsivėlėm pradžiai pirmus du kelnius su teisėjais kalbom, įsivėlėm tarpusavį, iš pokrepšio neįmetam, baudų neįmetam, tai gal labiau nurašysiu emocijom tokiom, kad visi pirmą kartą kažkam čia buvo tas derbis, tai pajuto, kas yra derbis ir gal kitą kartą bus geriau, tas pirmus du kelnius ypač. Jums pačiam irgi emocijų netrūko dar pirmajame kelnie, pasiėmė techninę. Nu, tą techninę aš tiesiog šaukiau ant savo žaidėjų, ne teisėjų, tai aš vis laikas esu emocingas, pernai gavau 10 varžybų šėlės techninę, tai, bet antros negaunu, jau stengiuosi šiek tiek ramiau. Tai aišku, tos emocijos paveikė šiek tiek, kad mes kamuolį net kovojom, negalim paprastų taškų įmesti iš pokrepšio, tai dėl to ta techninė ir gavosi tokia. Jaunimas šiandien gavo pasižaisti, buvo ir debiutų su taškais, kaip jaunimo pasirodymas. Labai smagu, kad šis vietiniai žaidėjai, kurie yra Kretingos sporto mokyklos auklėtiniai, yra ir mano auklėtinių 16-17 metų vyrukai, kurie nuo mažens sportuoja Kretingoje ir šiandien atsidaro nacionalinį lygą vyrų krepšinėje. Tai tikrai rūbiniai pasveikinu vyručius, kad yra tokius taškus įmetę. Tik, sakiau, drąsos dar daugiau, bet, žinot, jauni vyrukai, bet smagu, kad gale sukovojo, nes buvo ir minus 20 su viršum ir gale išeina jaunimas ir stengiasi kovojo. Tai tas labiausiai net ir veteranam patiko, matyti ir gale veteranai atstojo, paplojo, jiems užsivedė iki pat galo. Tai smagu, labai smagu, ypač, kad vietiniai tai padaro. Būtų ir tie patys veteranai tam pačiam jaunimui negaili patarimų, visgi turite ir Ruikį, Stašys, Šikšnis vietinis krepšininkas sugrįžo į gimtinę. Tai čia turėjom tokį pokalbį net su veteranais. Veteranai pradžioje, jie nemokėjo pasakyti jaunimui dailiai, dabar sakau, biškai šiek tiek reikia daugiau patarti, o ne duoti barti, kaip sakom. Tai labai džiaugiuosi veteranų patarimais ir dabar rūbiniai jau girdžiau kokius patarimus, drąsiau į kairę, virškis dažniau, ten im kamuliuką, žiūri patarimai lėjasi laisvai, tai džiaugiuosi, kad aš turiu neoficialiai kokius dar 5 asistentus komandoje, kurie tikrai patarė, kaip reikia žaisti ir ypač tam jaunimui, kurie, manau, patobulės ateityje dar daugiau.